Šiame klipe kalbėsiu apie paukščių taką, kitas galaktikas bei sudėtį. Bet pirmiausia, kas yra galaktika? Galaktika yra didelė, gravitacijos susieta žvaigždžių, dujų ir kitų materijų sistema. Manoma, kad galaktikose būna nuo 10 milijonų iki trilijono žvaigždžių, besisukančių aplink galaktikos gravitacinį centrą, kas manoma yra supermasyvi juodoji skylė. Giedrą naktį galima matyti ir mūsų galaktiką, paukščių taką. Mūsų galaktika buvo taip pavadinta dėl to, kad rudens ir pavasario vakarais driekiasi iš šiaurės rytų į pietvakarius, maždaug sutampa su kryptimi, kuria rudenį išskrenda paukščiai. Mūsų galaktika yra išsidėsčiusi apie 100 000 šviesmečių, arčiau centro žvaigždžių sistemų skaičius didėja. Paukščių tako prigimtį mėginta paaiškinti dar senovės Graikijoje, tačiau 6 amžiuje prieš Kristų pirmasis teisingai ją suprato Pitagoras. Šiuolaikiniai galaktikų tyrimai prasidėjo po 1924 metų, kai Edvinas Hubble'as įrodė, kad egzistuoja savarankiškos, nepriklausančios mūsų galaktikai žvaigždžių sistemos. Hubble'as pasiūlė galaktikų klasifikacijos schemą, kuria remiantis vėliau buvo sukurtos sudėtingesnės klasifikacijos. Netaisyklingųjų galaktikų jis neklasifikavo, nors jos tuo metu jau buvo žinomos. Hubble'as išskyrė šiuos 3 galaktikų tipus – spiralinės, elipsinės ir spiralinės turinčias skersį. Spiralinės galaktikos yra žvaigždžių sistemos turinčios spiralinį diską. Diską paprastai supa tą patį centrą turintis mažesnio tankio sferoidas. Elipsinės galaktikos yra žvaigždžių sistemos sudarančios elipsoido formą. Bet kuriuo kampu pažiūrėtume, jos visada atrodys apvalios. Skersinės spiralinės galaktikos yra spiralinės galaktikos, kurių vijos eina ne iš branduolio, bet iš storos skersės, einančios per centrą galų. Astronomai nustatė, kad kosmose yra iki 100 milijardo įvairių formų ir dydžių galaktikų, susitelkusių į spiečius. Tie spiečiai susideda iš 100 ar 1000 galaktikų, kurių skersmenys nuo 5 iki 15 milijonų šviesmečių. Jie dar grupuojasi į galaktikų superspiečius, kurių skersmenys nuo 200 iki 600 milijonų šviesmečių. Mūsų galaktika ir apie 30 kitų gretimų galaktikų sudaro vietinę galaktikų grupę. Galaktikų grupės yra mažesni telkiniai, turintys nuo kelių iki kelių dešimčių galaktikų. Žiūrint per teleskopą toliau, visatos vaizdas tik ryškėja. Yra žinoma, kad visata plečiasi, tad buvo manoma, kad tas vaizdas yra didžiojo sprogimo pasekmė, visatos pradžia. Sakoma, kad visata susidarė iš milžiniškos masės kūno, kuris sprogo dėl nežinomos priežasties. Tos sprogimo pasekmės matomos ir šiandien. Periodas, per kurį Saulė ir artimiausios jai žvaigždės apskrieja aplink galaktikos centrą, apytiksliai lygus 230 milijonų atogrąžinių metų. Visos mūsų galaktikos masė prilygsta maždaug keliems 100 milijardų saulių. Paukščių takas įvairių bangų diapazone atrodo skirtingai. Po 4–5 milijardų metų mūsų galaktika susidurs su Andromedos galaktika, nes jie artėja link paukščių tako apie 120 km/s greičiu. Kas nutiks galaktikoms susidūrus, nėra aišku, tačiau mokslininkai mano, jog tuomet susiformuos milžiniška eliptinė galaktika. Tolimiausiai žinoma galaktika Abel,
kuri yra už 13,2 milijardų šviesmečių. Ačiū už jūsų dėmesį.